buvo noras žaisti ir po to tas įvyko. Ir po to per Žalgirį viskas prasidėjo, aš manau, be jo nebūtų, nebūčiau aš čia stovėjęs turbūt. Kas lėmė klubo tokį ilgaamžiškumą ir bendrai sėkmę krepšinio pasaulyje? Žmonių meilė, aš manau, ir krepšinio, ir tam klubui, kadangi jis yra kaip turbūt Lietuvos krepšinio vėliavnešys. Kadangi vyriausias ir daugiausiai džiaugsmo ir pergalių atnešęs klubas. Tu jūsų palinkėjimas klubai ir kokie lūkesčiai šį sezoną? Palinkėjimai tai, kad užkeikimas baigtųsi, turbūt kartais net galvoji. Nes nuo 99 metų Europos Eurolygos, sakysim, taurės laimėjimo kažkaip viskas pasikeitė, kažkaip viskas pasidarė sunkiau ir vėl nežinau, kartais galvoju, gal čia užkeikta ar kas, bet nu, aš manau, 15 metų buvo labai sunkių. Tikėsimės, kad tas viskas baigsis, kad atsiras rėmėjai, atsiras šeimininkai galbūt net ir tikri šeimininkai, kurie myli, supranta, kas ta Žalgiris yra. Ne jiem vieniem, bet visai tautai turbūt, ne tik Kauno miestui. Ir stabilumas, atsiras stabilumas. Dabar viskas yra, trūksta stabilumo, trūksta užnugario gero. Tai esu labai maloniai sujaudintas, nustebintas, kad prisimena. Paulius Motiejūnas taip užsiminė apie šitą šventę, bet nekonkretizavo, tai aš tikrai esu sujaudintas. O mano darbe tai labai daugą. Aš pirmą profesionalų kaip trenerio kontraktą pasirašiau 94 metais būtent su Žalgiriu. Ir pasirašiau tuo metu, galvoju ne dėl to, kad aš buvau kažkoks treneris, aš dirbau su jauniais. Dėl to, kad pigus buvau ir aš augau kartu su Žalgiriu ir kaip treneris, ir komanda. Galbūt tuo metu buvo ta aplinka tokia truputį kantresnė, dabar yra daugiau išlepinta ir reikalauja tų pergalių vis naujesnių, didesnių ir žymiai greičiau. Man pasisekė, aš turėjau laiko ir noriu pasakyti ir dabartiniam, ne viskas ateina iš karto. Reikia truputį kantrybės, sakykime, jeigu ir dabar žiūrėsim į dabartinį Žalgirį. Yra geras labai trenerių kolektyvas, yra labai graži jauna karta, reikia truputį kantrybės, ko aš ir linkiu ir visiems fanam, ir pačiam Žalgiriui. Nu ir tada pergalės be abejo ateis. Smagus buvo periodas, kai dirbote Žalgiriui? Be abejo, smagus, jaunystė, geri prisiminimai, geros pergalės, graži pabaiga, taip kad... Nu ir šiaip tas 6 metai, kur aš išdirbau, gal paskutiniai metai tokie buvo prastesni, bet... Visi metai taip laipsnis po laipsnio buvo vis kūrybingesni, vis tvirtėjom, vis augom, kol gal atėjo tos pergalės.